Sveiki visi, taigi naujas demontavimo video. Turiu tokį video DVD-ką, kaip sakant, kasetinį. Čia be ne vienas iš pirmųjų mano gautų, aišku, gautas jis kaip sugedęs ir bandžiau aš įžiūrėti, bet ten pasirodo viena iš šoniniai daly buvo išbyrėję plasmasės, vienu žodžiu, nuo senatvės taip toliau. Gal dar koks velnias buvo, tai vienu žodžiu, dar aš kol betikrinau, ieškojau, tai dar ten gal kas pabirėjo, vienu žodžiu. Tai vat, nu, kaip ir pirmas blynas, žinot, prisvilęs. Tai vat, ir jisai man stovi ir užima vietą ir kažkaip labai įdomu pasidarė jį tiesiog demontuoti. Pasižiūrėjau YouTube video, tai hebrytė, kiti labai dažnai būna mėgsta įvairius tokius dalykus demontuoti. Tai vat, pabandysiu ir aš kažkokius mazgus atskirai išsirinkti, pasižiūrėti, kas čia yra gero. Išsiimsiu gražius kokius kondensatorius, radiatorius ir panašiai ir tiesiog pasidėsiu ateičiai, nes manau šitoje sferoje vis tiek mane pradėjo ta visa technika, videkai, įvairūs magnetofonai dominti, tai manau tų detalių kitąsyk gali prireikti ir tam, kad kitąsyk nepirk kažkokio susprogusio kondensatoriaus pakeitimui, tai manau visai neblogas variantas prasirinkti kelis va tokius įvairius jau, kaip sakant, kur jau plasmasių tu negausi kažkokių dantračių mechanizmus ir prasilituoti svarbesnius mazgus ir įsiimti svarbesnės dalis. Tai bet pabandysiu aš jį demontuoti kiek įmanoma. Aišku, dabar pagrindė vyksta išsukimas, tai čia prisisukau tokių visokių varšiukų. Tai varšiukai labai tokie neblogi. Tai kaip matau, ir PlayStation'ui pirmam prisės, jeigu kad reiks vėl slotus kokius pritvirtinti ir panašiai, labai panašus dydis. Na, žodžiu, toks standartas varšiukų, kuris sukasi į plasmasę ir panašiai. Tai vat prasiardžiau tą kasetės bloką, yra varikliukai, va, nusimsiu, gal sensoriai kokie atsidėsiu, gal pasidomėsiu, kai ką galima per kokį, nežinau, eBay'ų ar dar kokią nors platformą gal parduot kažką, nes šiaip videkas yra tikrai buvo veikiantis, bet tiesiog fiziškai buvo išlūžę plasmasės. Ir aš skelbiu, kiek žiūrinėjau, nelabai tokių greičiai pamatysi vėl modelių. Tai manau yra tikslinga jį prasirinkti ir pabandyti kažkokius geresnės detalės pasimti ir kažką galbūt netgi ir prastumt pabandyti iš dalių. Ir pasižiūrėti, kaip šitoj nišoj einasi, kaip sukasi reikalai. Tai va ir įdomu, ką čia tokio įdomesnio rasim. Pats nesu kažkoks didelis elektrotechnikos specialistas, visai čia man praktiškai galima sakyti nauja sfera, nors esu ir prie kompiuterių, bet kompiuteriai būdavo, žinot, labiau ką ten, kokią vaizdiškę sugedo, vaizdiškę išlūpį, vaizdiškę naujai įdedi ir viskas. Ar ten kažką patikrini, pamatai, kad motininė sukepė, naują keiti ir viskas. Tai va, o tokios jau smulkiau niekad nesidomėjau. Tai dabar aš matau, kad man greičiausiai reiks ateityje įsigyti tą tokį lituoklį, kur pučia orą, kaip sakant, feną taip vadinamai, kad galėčiau labai lengvai, tarkim, nusimti va tokias mikroschemas, nes jos turi daug kojelių ir mačiau, kad hibridė demontuoja su tais fenais. Nes gera išlituoti, kur yra poro kontaktų, kaip pavyzdžiui kondensatorius ar ten koks nors tranzistorius, kur su 3 kojeliam, o yra sunku išlituoti, kur yra labai daug kojelių. Tai vat, nu, videkas šitas senas, tai matosi daug mikroschemų, daug kondensų, daug visko, tai tikrai bus kas čia palituoja ir ką išsijama. Tai vat gerai, spaudžiam laikiuką. Nu va, nusiėmiau priekinę panelę, tai labai daug gražių mygtukų, didelis LCD, tas displejinis, kaip sakant, nu ne LCD, bet ekranėlis. Tai vat, mačiau, kad veikia, kad viskas dega iš tikrųjų jame. Ir daug jungčių, šinų, daug labai mygtukų visokių. Aišku, tie mygtukai gal nieko baisiai ten ir nekainuoja šiais laikais iš kokio AliExpress'o, bet čia yra vis tiek tie senos gamybos, tai manau jų kokybė gerokai turėtų skirtis nuo šių laikinių dabartinių mygtukų tokių pat. Tai va, žiūrėsim. Reguliatoriai kažkokie irgi ryškumui kontrastui atsimenu buvo. Vien žodžiu pasilaupyti, tikrai bus kas iš jo. O tenai po biškį nusiiminėjau laidelius. Kai kur nežinau, tie laidai ar prilituoti. Liktai irgi galas kitas baltas, bet bandai nutraukti ir jisai nenusitraukia. Tai gali būti, kad ten tie pirštai prilituoti. Nu, dar pamatysiu iš tikrųjų išėmęs, kaip ten iš tikrųjų.
Tai va, dabar kur kas imasi, tą ir nuiminėjau. Po biškį laidelius metu ir žiūriu, ką toliau. Vieną kitą varžtą kažkur išsuku ir taip va, po biškį darbas juda. Va, iš šitos pusės atlenkus, kiek visko čia. Ajajai, kiek čia grožybių. Tikras meno šedevras. Nu ką, iš videko ir likau tik tiek. O ne, iš tikrųjų tai jokiuosi. Čia yra rėmas jo, praktiškai tuščias. Dar metalą galima atskirai padėti, bet dar gal kažkur gali ir prireikti. Na va, ir tada čia tokios kaip ir pagrindinės dalis, mazgai, tai yra taip vadinamoji ta galva, kur nuskaito juostelę. Tai aš ją visą va tokią išsisukau, pasidėjau, pabandysiu internete pagal modelį, pagal viską pažiūrėti. Gal galima už kokią desetką ar panašiai mest, kokią nebaint pabandyti pažiūrėti. Ir tada išsiėmiau dar vienas varikliukas. Tai va irgi visas mazgas variklio. Aišku, keletą tokių vašinų šitų laidų vadinamųjų. Ir aišku, kaipgi neapseisim be galvučių. Šias kol kas va taip biškį atskirai padėjau. Va. Viena iš trynimo, kita įrašymą, ar audio, kaip ten audio galbūt. Tada va sensorius tas, kur reaguoja, ar kasetė įdėta. Tai žodžiu, biškį atskirai gražiai dabar kol kas tam kartui padedu, labai aš jų, kad nepažeist. Daug nestumdysiu ir nejudinsiu ir keliaujam prie kitos vietos. Kita vieta taip, taigi turim visą pagrindinį tą mechaninį bloką. Tai aišku, tos variklius va, tą vieną variklį išėsėmiau, kitą iš va čia išsisukau tą galvą. Tai va čia yra toks aprinkta, bet aš jo kol kas daugiau ir nerdysiu, ne, čia pagrindė visokie dantračiai taip toliau. Tai jeigu man kažko eigoje reikės, aš žinosiu, kad turiu tokią aprinktą plokštę, iš kurios galėsiu ieškoti kažko panašiai tinkančio, nes man jau kaip ir atviras kelias, man kaip ir viskas čia panašiai matosi, ką prireikus aš galiu nusisukti. Ir ar bus kažkas tinkamo, ar nebus. Tada keliaujam toliau. Tai va, čia yra ta pagrindinė plokštė, kur daug visokių kondensatorių viską, tai nežinau. Gal prie progos aš kokius kondensatorius dar kažką pasilituosiu, kokius tranzistorius prie progos, bet irgi viskas, kaip sakant, prieita, atvira, lengvai prieinama. Tai vat, o gal pažiūrėti irgi, tokiam plokštėm celom parduoda kažką eBay'ui, tiesiog pasiieškoti. Nu ir va, tada priekinė dalis, tai va, valdymo pulto tie mygtukai va, iš priekinės panelės, ekranėlis tas va, su irgi krūva mygtukų, tai va, kaip sakė, iš dviejų plokščių, kurios tarpusai buvo sujungta per šiną, viską sudarė, tai va, čia dar išsiėmiau irgi, kaip minėjau, iš va tos dalies irgi, varikliuką kažkokį, varikliukas firminis, šiais laikais sunku pamatyti, nes tie patys net ir kokie Sony būna, kitas čiampongui sukrauta ir viskas, o čia dar jų gamyba, tai va. Tada, aišku, krūva tokių smulkmenų, visgi jas iš pieštukinės susimečiau čia, kad geriau matytųsi, ką aš prisukau. Tai aišku, begalė varžtelių, keletą tokių smulkesnių detalių metalinių, nu tai čia, kaip sakant, kol kas neišmetu niekur. Aišku, likus šita dalis stalčiaus, tai čia dėka labai lišna, nėra be dantračių, kurie gali prisėti kitasik, kur nors, kurie sveiki. Ir aišku, yra varikliukas ir ten turbūt dar, kiek žinau, liktai yra kaip ir šviesos ar kažkoks diodas, kuris reaguoja irgi juostelės pradžią pabaigą. Tai vat, tai ten jisai toj platoj turėtų būti. Tai vat nežinau, pažiūrėsiu, ar aš čia labai nuiminėsiu variklį, ar nusimsiu plokštę su motoriuku ir irgi kaip bloką kokį bandyti kažkur įdėti į skelbimus, kokius tebaus. Nežinau, net jeigu kažkas užsiema demontų ir kokių detalių stumdymų, tai parašykit, kur, kokioj platformoj iš Lietuvos labiausiai apsimokėtų dėti, nes kažką buvau internete kažkaip aptikęs, kad yra kokie tai portalai, kur žmonės deda demontuotas, naudotas iš įvairios elektronikos, įvairias detalės, mazgus ir panašiai. Nes, kaip žinia, ne visas detalės šiais laikais gamina ir ne viską gali paimti. Taip, tada gerai, dėžutę uždarom. Na, aišku, maitinimo širdis, kaip sakant, visas laidas su visa katuška. Tai aš ją kol kas va tokiam visam mazge komplekte ir palieku, kaip sakant, gatavas produktas, kuris paduoda srovę mum. Tik tai nežinia kokią dar tiksliai. Ir tada va šita irgi visa graži plokštė. Tai va kol kas irgi nieko nedemontuoju, palieku. Jeigu man kažkokio kondenso ar ko reikės, aš visada galėsiu lengvai prieiti ir išsilituoti.
Nebent, kaip minėjau, turint laiko, jeigu kažko būtinai reikės, pabandysiu pasiminėti. Dar yra tokių mikroschemų, va, Toshiba, čia tokia. Tai va, gal kažką, turint feną, bus galima pabandyti išsilituoti. Tai va, ir palaukit, neatsimenu, šitą minėjau, tai va čia be nepagrindinė plokštė gal ta visa. Tai va čia, tai jau begalė visko, daug mažų kondensatorių, mažų visokių mikroschemų, tranzistorių ir gyvas velnės visokio gėrio čionai. Tai va, irgi, kaip sakant, viskas lengvai prieinama, šitos pusės tai nieko gero nėra, viskas pagrindė čionai. Tai va, čia irgi vieną dangtelį atsidariau, tai va, tokiose dėžutėse irgi viduje būna įdomybių. Tai va, tokia, nežinau, apžvalga. Ar patiko, nepatiko, sakykit. Kaip sakant, ne visada kažkokias vaizdajuostes ar kompiuterinių žaidimų žiūrėsim. Gal bus įdomu kitassyk toks video, kai aš kažką išdemontuosiu, pažersiu ir va tai parodysiu jum. Nu tai detalių, kaip matom, tikrai tam senam videkė buvo pakankamai daug. Taigi spaudžiam laikiuką, spaudžiam prenumeruoti kanalą ir iki sekančių video. Iki.